Sveiki. Šiandien aptarsim 564 dieną. Atsiprašau, vakar darydamas apžvalgą suklydau vieną dieną. Apžvelgiau 562. O šiaip reali karo diena šiandien yra 564. O realiai įvykiai bus visi 563 ir dalis galbūt 64. Fronto linija realiai yra vakarykščios dienos senumas, ta prasme informacija. Visuomet diena ta, kurią aptarinėjo, būna aptarinėjama diena prieš tai. Tai, ką mes turime fronto linijai, išgirsit neužilgo, taip pat po viso šito fronto linijos apžvalgos apžvelgsim savaitės įvykius, tai yra svarbiausias įvykius aš išrinkau fronto linijoje ir nuo šiandien šiokia tokia naujiena, kai sakant, nepririšiu aš kontribį remėjų, kad norit pamatyti kažką, privalote remti, ne, tai yra jūsų geranoriškumas, norit paremkit tą projektą, ką darau, taip. Projektas kainuoja laiką, pasiruošimą ir visą kitą. Čia jau jūsų reikalas. Tai reiškia, Contribio platformos gerbėjai turės privalumą vieną, kad tai, kas bus įdėta į Contribio, jie matys 3 savaitės pirmi, o paskui po 3 savaičių aš atrakinsiu. Čia tiesiog jūsų reikalas. Norit remkit, norit neremkit. Priverstinai nieko aš negaliu padaryti ir aš nieko nedarysiu kol kas. Tai yra mano sprendimas kovoti šitą informacinį karą. O jūsų reikalas prisidėti, palaikyti visaip. Tai pirmas dalykas spaudžiant prenumeratą, antras dalykas spaudžiant like, o trečias paimti per Contribio platformą, paimti ir paremti. Tai va, šiandien tokios naujienos. Tai nenustebkit, kad pirmą video atrakinau, tai yra geležinis kumštis. O toliau žiūrėsim, kaip projektas judės į priekį. Tai manau, kad reikėtų eiti prie fronto linijos, daug nėra ką aptarinėti, iš tikrųjų šiandien diskutuoti, laikas tikrai įtemptas, suspaustas, nes reikia aptarti ir dienos, ir savaitės įvykius. Tai tiesiog pradedam nuo Kupiansko, kaip tik atsidaręs, pagrindiniai mūšiai vyksta būtent, sakykime, va šičia, kryptimi taip ir šitoje va vieto. Praktiškai šitam trikampyje, kurį dabar rodau žemėlapyje, vyksta pagrindiniai mūšiai. Aišku, rašistams nesiseka turėti iniciatyvos, čia jie aktyvavo ką galėjo, bet niekaip nesiseka eiti į priekį. Pirmas dalykas, tai buvo pastebėta tikrai aktyvuota senoji sovietinė technika. Tankai T-55. Ką tai reiškia? Mes visi suprantam. Baigėsi geroji įranga. Taip, tai čia kol kas ukrainiečiai puikiai laiko pozicijas ir rašistai bando jas pralaužti. Viskas. Situacija yra be pakitimo. Šiek tiek yra pakitimų ties Novo Jegorivka, savo pasiekė rašistai, nepaslaptis, neslėpsim to dalyko. Taip, jie turi pergalę būtent šitoje atkarpoje prie Novo Jegorivkos. Realiai kažkur prasilaužė apie porą šimtų metrų į priekį. Tai reiškia, tą pakeitį įsitvirtino naujose taktinėse pozicijoje, turi taktinę persvarą pasigerinti taktinę situaciją. Bet kadangi ukrainiečiai dar vis valdo aukštumą, tai šita situacija nėra labai dėkinga. Kiek jinai bus jų, sunku pasakyti. Gali būt, kad užims ir aukštumą, išeis į priekį. Čia visko gali būt. Šiam momentui šitoj vietoj turi rašistai iniciatyvą. Kaip ir sakiau, buvo plasdarmas padarytas, permetant tankus ir šarvuotą techniką per upelį Žerebėts, čia sudarytas plasdarmas ir dabar jie daro spaudimą ukrainiečių pajėgoms. Viskas. Toliau judam link pietų. Tai turime Bilohirovką. Bilohirovkoje situacija yra be pakitimų. Ukrainiečiai puikiai laiko pozicijas ir niekur nesitraukia. Jeigu žiūrint pagal laiką, kaip ir matom, niekas nepakytė yra. Aišku, kol kas dar žemėlapiai nėra jokios naujienos, bet čia puikiai darbuojasi Serebriansko lesnyčistva permestas Azovo pulkas, kuris buvo permestas kaip
rezervas pastiprinimas. Čia jis daro savo. Aišku, šita teritorija yra stipriai užminuota, plus miškinga teritorija, judėjimas yra tikrai sudėtingas, aišku, iš miško mažai kas likė, likė tik kamienai, medžių kamienai ir viskas, kaip sakė bataliono vadas, tai yra stebuklingas miškas. Išeisiu kojom, grįžai be kojų. Taip, ten yra daug prieš pėstinių mynų. Tai va šitoj vietoj, kaip sakykime, juodas kariškas jumoras, bet tai turbūt visi suprantam, kodėl. Ir kaip ir sakiau, Azovo vyrai nebijo mirti. Jie jau ją pamatė. Ir jis iki galo. Tai todėl tą juodą jumorą jie naudoja tokį kaip palengvinti savo gyvenimą, galbūt pralinksminti kiek įmanoma. Bet situacija yra kol kas kontroliuojama ir čia šitoje vietoje tikrai iniciatyva kol kas laiko ukrainiečiai. Toliau judam link Bachmuto. Tai rašistai permetė vėl savo rezervus. Jakovlivka, Soledaras, Krasna Gara, Jagidnė. Tai va šitoje linijoje jie sumetė savo rezervus ir iš čia stumdo, kur jiems reikia. Ta prasme, sukupė ir jeigu reikia kažkur pastiprimo, metai į ten. Tai kol kas Chromovo, sakykime, Berchivko skriptyje situacija yra be pakeitimo, ukrainiečiai laiko puikiai gynybinės pozicijas ir naikina priešą, silpina jo pajėgumus. Tik tai gyva jėga. Kai bus gyvo jėga, susilpina iki tiek, kad galima eiti į puolimą, bus pritraukti rezervai, paruoštos kontrpuolimo priemonės, tai yra daliniai, rezervai pritraukti, aprūpinimas ir tada išeis į kontrpuolimą. Dabar kol kas tikslas yra naikinti priešą. Taip, piečiau Bachmuto, tai yra Kliščijevka, Andrijevka, Kurdiumovka, čia situacija darosi tikrai įdomi. Įdomi tai, kad ukrainiečiai puikiai vykdo puolamąsias operacijas. Ir juda į priekį. Aišku, Kliščijevkoje jau liko keletas tik tai metrų pačios Kliščijevkos, o šiaip Kliščijevka pilnumo jau randasi ukrainiečių ugnies kontrolės, po ugnies kontrolę, tai yra Kliščijevka pilnumoji patenka į pilką zoną, o šiaip rašistai atsitraukinėja už geležinkelio. Čia ant šito žemėlapio sunkiai žiūrėti, jeigu aš galbūt kažkur nuklysiu, bet jis, va, radau. Taip, realiai ukrainiečiai bando atstumti rašistus būtent už geležinkelio. Tai čia yra rašistų gynybinė linija šiai dienai, kurią bandys išlaikyti, ją praradus, jų sekantį liniją atsiduria jau ant šito kelio. Slovenskas, Gebalcevą galima sakyti. Tai vat šitoj vietoj jų jau yra antrosios linijos ir jie čia privalės atsitraukti. Aišku, jeigu jie praranda Kliščijevką ir praranda pozicijas už geležinkelio, Bachmutas tampa praktiškai apsuptas. Sakykime, praktiškai apsuptas tai yra pilnumoj apšaudomas artilerijos ugnim ir būtent va, tas kelias, kurį aš pažymėjau, yra kontroliuojamas artilerijos ugnies pagalba. Reiškia, judėti jo, vežti aprūpinimą, keisti padalinius bus sudėtinga. Reiškia, Bachmutas tampa peiliu po kaklu, kaip aš kitaip galėčiau pasakyti, nu, apendicitu, kurį reikia pašalinti, arba parodyti geros valios ženklus, arba tiesiog pražudyti savo dalinius. Tai yra du pasirinkimai. Ir tai yra artimoji perspektyvoj. Artima perspektyva tai nėra ryt po ryt, gali savaitė, dvi mėnesis. Nu, du mėnesiai. Tai yra artima perspektyva. Tolima perspektyva, tai yra metai, du metai, trys metai. Tai vat, neiškreipykit mano žodžiai. Jeigu sakau greitai, tai nereiškia rytoj. Greitai gali būti ir pusę metų, tai yra greitai. Tai yra karas. Būtent. Karas. Dar kartą kartoju. Taip. Toliau, mes turime proveržį Avdijivkoje. Kaip vakar ir minėjau, apdarydamas apžvalgą. Jau dabar netgi išplėstas plasdarmas, kai matom, ir čia ukrainiečiai juda Opitnės kryptimi, bei
oro uosto kryptimi, Donecko, DAPAS, kaip jie sako, DAPO kryptimi. Pažiūrėsim, jeigu pavyks jiems čia įvykdyti operacijas, toliau gaunasi, kad belieka tik tai judėti būtent per šiaurę šituo keliu, kurį dabar aš ir žymiu, neužeinant į Donecką. Ir praktiškai, kas gaunasi, išėjimas reikalingas būtent nuo Marinkos. Oleksandrivka, atsiprašau, čia biškį perkel per daug į šitą vietą. Ir grėsiantis, kaip sakykime, tokioj situacijoje atsiranda Doneckas kaip ir išvaduotas. Belieka tik atsitraukti arba vėlgi, kai sakau, pasiduot. Nu, trečias variantas – stoti eilę pas Kobzoną. Situacija būtų va tokia, kaip jūs matot. Aišku, čia yra tolimoj perspektyvai, bet kol kas toks vaizdas piešiasi. Marinkoje situacija be pakitimo. Vuglio darosi, čia yra iš tikro ruošiamas kaip ir placdarmas ir šiek tiek yra pakitimų, kurių dar neužnešė ant žemėlapio. Ukrainiečiai pavertė vat šitoj linijoj Novomajorske, jeigu ir neklystų Novodonecke, šiek tiek atkovojo papildomų pozicijų ir pilkę zoną perkelį į priekį. Jiems būtina čianai išlyginti šitą iškišulį, kaip ir minėjau, tikslas yra išeiti į šitą liniją ir apsaugoti savo flangus. Tai vat, jie turi išplės plasdarmą. Plasdarmas būtų čianai, bet šią momentu jie turi išplėsti jį, kad galėtų judėti toliau į gylį. Žiūrėsim, laukiam, nesulaukiam. Toliau Rubežnas, oi, Robotinas, Rubežnas, tai yra Donecko srity, ten savidaliniai kažkada kovojo. Dabar kol kas tai yra rašistinė teritorija, rašisto okupuota teritorija. Čia situacija tokia, kad realiai mūšiai vyksta link Verbovojos kryptimi, toliau viršuje Novoprokopovka. Novoprokopovka, taip, tai būtų šitoj va vietoj. Ir vėlgi, bandoma išplėsti vadinamą plasdarmą ir judėti į priekį. Šiaip yra prasiveržimas Robotinos kryptyje. Būtent apie 1,5 kilometro, jeigu neklystu, tai galima pažiūrėti, kas yra, jeigu mes turime Robotiną. Kažkur va čia yra prasiveržimas va šitoje vietoje, tarp Koponi ir Novoprokopivkos. Tai čia turi iniciatyvą būtent ukrainiečiai. Jie skaldo tą Surovikino liniją vadinamą. Su jinai yra čia naikį, matot, bet turi pirmiausiai išvaduoti Novo Prokopivką, kad galėtų pasiruošti plasdarmą ir išplėsti pleištą, padaryti didesnį būtent Surovikino gynybinėje linijoje, kad judėti link Tokmako. Situacija šiai dienai yra dėkinga būtent ukrainiečiams ir žiūrėsim. Aišku, čia yra permesta daug dalinių, permesta 76 divizija, desantinė divizija, kuri jau buvo atsiuntusi į pulką, dabar visa permesta. Situacija keista, keista ir jinai keista būtent ukrainiečių, kaip aš sakyčiau, turbūt naudai. Tai tokia situacija trumpai būtent fronto linijoje, ką mes dabar matome. Aišku, toliau Petihanko kryptyje. Ukrainiečiai čia bando plėsti flangą, judėti link Kamenskės, tai yra organizuoti šitoj linijoje išsivalyti va šitą iškišulę.
pirmas dalykas, o šiaip jie turi išėti į Lugovoją ir Vasilivką. Tikslas yra čia. Atkovoti šitas pozicijas. Čia dabar daroma situacija, ruošiamas plasdarmas šitai kovai, kad išvaduot šitą teritoriją. Nes čia yra labai svarbi sankryža būtent rašistams. Tai va, iš fronto linijos šiandien tiek. Toliau eisiu prie savaitės įvykių. Savaitės įvykiai iš tikro labai įdomus. Išrinkau kiekvieną dieną, kaip ir praeitą savaitę, išrinkau po vieną svarbesnį įvykį. Tai tiesiog savaitės fiksavimą, manau, kad tai yra naudinga ir tai kažkas svarbesnio įvykia. Taip, rugsėjo antrą dieną polimo pradžioje dėl verbovojas gyvenvietės Ukrainos ginkluotosios pajėgos pralaužė pirmąją Rusijos karių gynybos ešeloną ir pernešė artilerijos ugnį į Rusijos pajėgų užėmamus blindažus, tai reiškia, atakavo šios gyvenvietės rajone. Rusijos federacijos ginkluotosios pajėgos 1429 motorizuota šaulių pulko Tiksliau, 1000 motorizuoto šaulių pulko likučiai buvo priversti trauktis į vakarinį Verbovojos pakraštį. Savo ruoštų 71-asis motorizuotojų šaulių pulkas pradėjo stiprinti rytinį Novoprokopovkos kaimo pakraštį. Tai, kaip ir minėjau, būtent Rabotinos kryptyje vyksta mūšiai. Kad užkirstų kelią tolimesniam ginkluotojų pajėgų prasiveržimui, Bachmuto kryptimi 83-osios atskirosios oro desanto brigados Rusijos pajėgos nesėkmingai bandė atgauti Bachmuto kontrolę šiaurinėje Kliščievkos gyvenvietės dalyje. Tai yra, kas yra, kaip ir sakau, Bachmuto kontrolė laikos ant Kliščievkos aukštumos. Kas valdo Kliščievkos aukštumas, tas valdo Bachmuto kontrolę. Tai yra būtent operatyvinė kontrolė, tai iš ten viskas yra matoma, Bachmutas kaip ant delno ir gali koreguoti artilerijos ugnį. Aišku, ir tu gauni daug ugnies, nes tu stovi ant aukštumos, kuri iš tolo matos ir ten taip pat atskenda sviediniai. Apibendrinimui. Toliau prarandama Rusijos gynybinis potencialas Tokmako kryptimi. Perkelimi papildomi vienetai, siekiant atgrasinti Ukrainos ginkluotosios pajėgas. Tai reiškia, rezervai permetami tam, kad stabdytų Ukrainos pajėgas. Nevaisingi bandymai susigražinti strateginės tvirtovės Bachmuto kryptimi, Bachmutas ir išlieka viena sudėtingiausių šiai dienai krypčių. Tai būtent ukrainiečiai ten turi pranašumą, rašistai bando gintis. Ir ginasi tikrai agresyviai ir atiduoda ne vieno metro taip savo. Tai, sakykime, šitoje vietoje ukrainiečiai dar turi persvaras, bet ar tai išliks ilgam, sunku pasakyti. Berdiansko kryptimi buvo užfiksuota, kad Rusijos kariai naudoja Kinijos ir Irano pagamintus šaudmenis. Volnovakhos kryptimi Ukrainos ginkluotosios pajėgos atidengė artilerijos ugnį ir Rusijos plasdarmą prie Kašlahach upės. Rusijos federacijos ginkluotojų pajėgų rezervo 116 pėstininkų pulko vienetai pasitraukė iš šiaurinės upės kranto Pavlovkos kaimo link. Taigi, Ukrainos ginkluotosios pajėgos sukūrė sąlygas puolimui Novomajorsko, ką ir minėjau, kryptimi. Ypač intensyvus Ukrainos artilerijos smūgiai apgadino Rusijos kariuomenės įtvirtimus, kurie tapo netinkami naudoti. Vat ko reiškia, ko pasižymi vakarietišką ginkluotę, pataiko tiksliai, gadina tai, kad negali išsilaikyti, atstatyti greitojo būdo. Tai čia yra būtent vakarietiškas ginkluotės privalumai. Jos yra mažai, bet yra muša taikliai. Apibendrimui, Ukrainos ginkluotosios pajėgos sukūrė sąlygas Rusijos gynybos linijos pralaužimui antrajam fronto sektoriuje prie Rabotinos. Tiksliau, po Rabotinos. Bachmuto kryptyje Rusijos pajėgos iš visų pajėgų stengiasi išlaikyti gynybą taupydama personalą. Tai reiškia, Rusijos pajėgos ruošiasi pereiti gynybą. Pagrindinis Ukrainos ginkluotojų pajėgų tikslas yra visiška Kliščievkos kontrolė.
Mūšiai vyko, atsiprašau, rugsėjo 4 dieną, mūšiai vyko Tokmako kryptinėje, Rusijos federacijos ginkluotosios pajėgos permetė 76-osios oro desanto divizijos kovinius vienetus prie Kopanį gyvenvietės. Tai yra šiek tiek piečiau Rabotino. Kaip ir minėjau, ten graži mišrai negaunasi. Skirtingi daliniai, skirtingi desantas, motošauliai, viskas ko netingi ir savanorių daliniai. Tai yra gera mišrainė, kurie neturi bendrų valdymo principų ir taip toliau. Tai vat dėl to jie irgi patiria žymiai didelius nuostolius. Akivaizdžiai didelius nuostolius. Taip, apčiuopiamas personalo ir šarvuoto transporto priemonių trūkumas Rusijos ginkluotose pajėgose. Abi pusės bando įsitvirtinti, sukurdamos geresnės sąlygas tolimesniai kovai. Ši kryptis artimiausiu metu išliks pagrindinė operacijos kryptimė. Tai kaip ir minėjau, Rabotino kryptis išliks pagrindinė, kol kas tokia tai matom mes visi, nes ten sumestos tiek vienų ir kitų pajėgos. Apibendrinimui tikimasi, kad Rusijos ginkluotosios pajėgos sustiprins gynybą kelio atkarpos nuo Novoprokopovkos iki Verbovojas, kad sustabdytų Ukrainos ginkluotojų pajėgų puolimą. Šioje kryptyje Rusijos federacijos pajėgos sustiprintos prastai apmokytais mobilizuotais kariais, kurie buvo išsiųsti į priekinės linijas pagal analoginį Wagnerio variantą, kuris buvo naudotas būtent Bachmute. Tai va čia rašistai vėl meta mėsą tam, kad stabdytų ukrainiečių pajėgas. Žiūrėsim. Rugsėjo 5 Ukrainos ginkluotosios pajėgos pradėjo puolimą prieš Novodonecką, tikėdamas pasiekti Novomajorską Volnovachos kryptyje. Prieš puolimą buvo surinktos kelių dienų artilerijos ugnies paruošiamosios atakos. Po nepertraukimo ugnies priešas, taip pat ukrainiečiai po nepertraukimos prieš ugnies, tai reiškia, buvo įrengę minų laukuose perėjęs ir perėjo į puolimą. To pasiekoje jie pralaužė gynybinės Rusijos linijas be didelių nuostolių, kas buvo keista. Tikrai keista, tai šioje vietoje jie padarė tikrai pažangą. Ukrainiečių privalumas buvo tai, kad toj kryptyje veikia daugybė būtent vakarietiškos technikos, taip pat tame tarpe ir Challenger, vienas iš jų turbūt buvo ir ten sunaikintas, apie tai buvo užsiminęs pavadinės Leopardo, sorry, būna. Taip, Rusijos gynybai, kaip rodo Rusijos gynybą silpnė, dėl neefektyvios sovietinės ginkluotės. Čia tokia išvada. Pagrindiniai karo veiksmai vyko netoli rugsėjo 6, netoli Novoprokopovkos, Tokmako kryptimi. Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms pavyko perimti keletą velkamų artilerijos pabūklų, kuriuos rusai paliko pozicijose. Tie pabūklai yra iškonservuoti iš sandėlių, tai yra antro pasaulinio karo sovietiniai artilerijos modeliai. Aišku, buvo šiek tiek modernizuoti galbūt ir va tokia situacija yra. Tai ką rodo, kad rašistai tikrai neturi ginkluotės modernios ir jinai jau yra išsekinti, traukia iš sandėlių viską, ką turi. Ir tai yra iš tikro svarbu ukrainiečiams. Tai rodo, kad rašistų koviniai pajėgumai šiai dienai senka, bent jau toj linijoje. Nežinom, kas bus trečioj linijoje, ko laukyti reiks ir ko tikėtis, bet antroji linija, kai matom, jau į antrą liniją statoma tikrai ne patys geriausi ginklai. Tai yra geros naujienos. Rusijos kariuomenės gynybos pirmojo ešalono proveržio plotis, tai yra pravežtas plotis yra būtent, kurį padarė ukrainiečio pajėgos, 5 kilometrai. Įspūdingiausias rodiklis visame fronto sektoriuje. Taip, tai yra didelis pralaužimas, bet jį reikia, kaip ir minėjau, plėsti. Rezultatas Ukrainos ginkluotosios pajėgos bando praplėsti pirmojo gynybos ešalono tarpą ir užimti Novoprokopovką. Jo praradimas padvigubins Rusijos gynybos spragą ir sukurs strateginį tiltą į Tokmaką. Rusų tiklas yra užkirsti kelią Ukrainos ginkluotojų pajėgų puolimui Novoprokopovkos kryptyje. Nu, suvarandam, vieni puola, kiti gynasi. 7 rugsėjo pagrindiniai mūšiai vyko už Rabotino, tai yra vėlgi, kur Ukrainos ginkluotosios pajėgos stiprina savo pozicijas Bachmuto kryptimi. Oi, atsiprašau.
Taip, vyko Žabodino, kur Ukrainos pajėgos stiprina savo pozicijas. Bachmuto kryptimi Ukrainos ginkluotas pajėgos sunaikino vieną šaudmenų sandėlį ir du Rusijos stebėjimo postus. Kupiansko kryptimi Rusijos ataka buvo sėkmingai atremta. Rusijos federacijos ginkluotosios pajėgos keletą kartų bandė kontratakuoti per visą fronto ilgį nuo Melitopolio iki Kupiansko. Tačiau visi jie buvo nesėkmingi. Tokmako kryptimi kovos vyksta 2 km atstumu nuo Novoprokofkos gyvenvietės. Situacija darosi labai panašiai kaip Rabotinoje prieš išlaisvinimą. Neilgoje perspektyvoje Ukrainos kariuomenė išlaisvins šią gyvenvietę. Tai, ką dabar mes matome. Realiai sakau, situacija kartuosi kaip ir Rabotino kryptyje. Apibernimui artimiausiai tie Melitopolio kryptyje ir toliau bus Ukrainos ginkluotojų pajėgų prioritetas. Kur bandys paremti lauko kelio kontrolę, kuris eina iš Novoprokopovkos į Verbovai. Ir taip perskis Rusijos federacijos pajėgas 71-ąją ir 210-ojo motorizuotojo šaulių pulko vienetų gynybos liniją. Tikslas yra toks perskirti gynybos liniją ir taip suskaldyti frontą. 8 rugsėjo Ukrainos ginkluotos pajėgos atnaujino Klišievkos išlaisvinimą. Nuo rugsėjo 8 dienos vakaro Ukrainos kariuomenė kontroliuoja apie 80% gyvenvietės. Rusijos kariuomenė prarado didelį šarvuotų transporto priemonių kiekį, bandydamas laikyti Ukrainos ginkluotųjų pajėgų puolimą. Klišievkos išlaisvinimas leis Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms judėti į priekį Bachmuto kryptimi. Dabar mūšiai su rusais vyksta 5 taškuose nuo 5 iki 13 km iki nurodytos gyvenvietės. Tai yra iki Bachmuto. Taip pat yra mūsų mūšių Novoprokivkos gyvenvietės srityje Melitopolio kryptimi. Yra informacijos, kad kai kurie Ukrainos ginkluotojų pajėgų padaliniai jau įžengė į šiaurinę Novoprokivkos dalį. Rusai Tokmako kryptimi permetė 3 oro desanto divizijas, kad sulaikytų Ukrainos ginkluotasis pajėgas. Kartu su Melitopolio kryptimi, Bachmuto kryptis tampa antrąją prioritetinę Ukrainos ginkluotojų pajėgų kryptimi. Klišievka ir Bachmuto išvadavimas apsunkis Horlivkos dislokuotų Rusijos karių aprūpinimą. Apibendrimui per ataskaitinį laikotarpį toliau silpnėja Rusijos gynyba, remiantis netiesioginiais ženklais galima kalbėti apie Rusų ketimą pereiti į gynybą, beveik visi Rusijos federacijos ginkluotojų pajėgų daliniai buvo išvesti iš Baltarusijos. Šoigu oficialiai paskelbė apie bendrų Rusijos ir Baltarusijos pratybų atšaukimą. Rusijos federacija kritiškai trūksta šarvuotų transportos priemonių ir apmokyto karinio personalo. Pasenusių sovietinių ginklų atsargų modernizavimas iš sandėlių nepadės. Rusijos kariuomenį pasinaudoti strateginį iniciatyvą nemažai vakarų stebėtojų ir pareigūnų, ypač Kurtas Volkeris, atkreipė dėmesį į nebejotiną Ukrainos ginkluotojų pajėgų sėkmę ir jų taktikos efektyvumą. Čia, sakau, kiekvienas turi savo nuomonę, kiekvienas sprendinys ukrainiečių yra teisingas, svarbus yra laiku priimtas. Geriau geras, blogas sprendimas laiku, negu geras po laiko. Priešą vyksta labai sudėtingomis sąlygomis. Ukrainos ginkluotosios pajėgos neturi oro paramos netoli pirmojo gynybos ešalono. Rusai sukūrė bene didžiausius minų laukus. Karų istorija. Tačiau vis dėlto jie nesustabdė Ukrainos kariuomenės. Nes Ukrainos kariuomenė pralaužė pirmą liniją. Ateinančią savaitę pagrindinis karinių operacijų teatras bus Tokmakas Melitopolio kryptyje ir Bachmuto kryptyje. Tai yra pagrindiniai mūšiai vyks tenai. Rusijai vis sunkiau paslėpti tikrąją padėtį kontaktinėje linijoje. Nėra pergalių, kurias galėtų transliuoti Rusijos visuomeniai apie sėkmingas pergalės. Keletas karinių korespondentų, ypač Chodakovskis, atvirai rašo, kad Ukrainos artilerija daro tokią žalą Rusijos dengtiems blindažams atramos punktos, kad jų negalima greitai atstatyti. Pirmą kartą per 1,5 karo metų rusams rūpi tik gynyba, o ne puolimas. Pirmaujančių Rusijos propagandistų retorikos analizė liudija, kad Putinas ties karą. Ir
kursas būtent yra tęsti karą. Rusai ruošiami aukoms, sunkumams, atsižvelgiant į Rusijos federacijos ir vakarų karinio pramoninio potencialo teikiančio paramą Ukrainai nepalyginamumą. Tai kaip ir minėjau, kad Ukrainos ekonomika kol kas nepervesta prie karo ekonomikos, o rašistai yra pervedę jau savo ekonomiką prie karo ekonomikos. Reiškia, viskas, kas daroma, dirbama yra karui, frontui, dar kartą frontui. Todėl dėl to kentės tik paprasti gyventojai, o ne oligarchai ir stambiai, kaip sakant, korumpuoti pareigūnai. Stambus korumpuoti pareigūnai. Tai va, šiandien trumpai tiek, gerai, blogai čia sekėsi skaityti, nes matau, kad pats daug klaidų esu padaręs, greitai permečiau, aš na, tikrai laiko daug nebuvo pasiruošt, dėl to, kad yra ir savų darbų, kuriuos aš turiu padaryti, kai sakau, čia yra hobis, kritikuokit, man nusispjaut, kaip aš sakau. Geriau, visuomet aš pasistengsiu kažką padaryti, visuomet, kai atkreipiu į protingus pasiūlymus, aš juos atkreipiu ir juos pataisau. Atsiprašau, šiandien tik tiek, kai sakau, nepamirškit, jeigu patiko tai, ką darau, patinka spausti prenumeruot kanalą, spausti like, o jeigu dar geriau, paremkit projektą. Iki sekančio.